Žiema, žiema, bėk iš kiemo. Sveiki, šiandien mes kepsime užgavėnių blynus. Mums reikės 2 kiaušinių, 360 gramų graikiško jogurto, 1/4 stiklinės aliejaus, stiklinės kefyro, apie 10 šaukštų miltų ir žiupsnelio druskos. Viską labai gerai išmaišome iki vientisos masės. Tai pagrindinę tešlą turime, dabar ją saldysim. Saldysime medumi, jo reikės apie 2 šaukštus ir dėsime 2 gerai prinokusius, sutrintus bananus. Visai nebūtina, bet jei norime, kad blyneliai būtų puresni, dedame 1 šaukštelį kepimo miltelių. Štai tešla yra paruošta, jinai netgi tokia burbuliuoja, puri yra ir manau blyneliai tikrai gausis purus. Tai ką, einame kepti. Blynelius galima valgyti su bet kokia uogiene arba grietine. Skanaus! Ačiū, kad žiūrėjote. Iki!